Pergalė antroji rungtynių dalis buvo tokia pat sėkminga kaip ir mače su prie Olimpiakos, bent jau didžioji jos dalis, kas vėl padėjo įtvirtinti pergalę iš varžovų. Tai manau, sakau, treneris pasakė, kad čia žaidžia ne taip, kaip prieš rytą turėtume žaisti, kad čia didelės varžybos ir taip toliau. Visai Lietuvai, Kaunui, Vilniui, tai kiečiau žaidėm, pataikėm tuos tritaškius, apsigynėm, vėl keitėmės, vėl gerai sekės. Ir dar tos nesportinės tenais ir taip įsibalansavo gal rytas ir pabėgo. Antrasis rungtynių kėlinys nebuvo toks sėkmingas, ar vilniečiai kažko nustebino, ar patys nesusitvarkė su savo žaidimu pradžioje? Nemanau, kad nustebino, aišku, ten Satanas įmetė tuos metimus, kurių nelabai įmeta, bet šiaip ką žinau, turėjom neduoti benčių įmesti ir tai šiandien buvo labai klaidų galėti iš viso, bet svarbu, kad laimėjom. Mariau, kiek šiandien trūko žaidėjų priekinės linijos? Netrūko, tai turėjom Venskų, turėjom Orleckas buvo. Ne, nu, šiaip, sakau, kaip grįžti tiek Antanas Arnas, Jankūnas, tai manau, mes vis tiek kita komanda būsim, gilesnė komanda ir geresnė, aišku, būsim geresnė į darbą fondą. Kaip atrodė ta situacija, kai masinis susistumdymas vyko? Nu, tai va, ten nu, taip, visi čia pasikaršiuoja, taip toliau ir mums gerai gavosi, jiem ne. Ketvirtajam kelniai pavyko sugrįžti varžovom iki ženklio taškų skirtumą, ar tai lėmė atsilaidavimas tiesiog? Nu tai, sakau, čia jau belekas tenais darės ten ir davėm tritaškius ir nesubaudavom. Taip negalim užbaigti, bet gerai, kad laimėjom, tai tą reikia koncentruotis.